Pirmoji mano kolegė Giedrė asmenybė jautrios prigimties ir meniška. Todėl daina, kurią atliko Lietuvos aukštosios jūreivystės mokyklos choras, patiko. Bet dar labiau sujaudino žodžiai ištarti jau kitame marių krante. Prie paminklo iš jūros negrįžusiems jūreiviams. Lietuvos aukštosios jūreivystės mokyklos vėliava gerb. Vėliava įnešt. Čia prie sparnus iškėlusio drąsos, laisvės ir audrų simbolio albatroso Lietuvos aukštosios jūreivystės mokyklos pirmakursiai būsimi kapitonai, laivavedžiai, inžinieriai prisiekė Lietuvai ir jūrai. Aš. Jaunas atgimusios Lietuvos sūnus ir dukra. Grįžtu į tave. Pažadu būti tau ištikimas. Tave mylėdamas aš žinau. Kad kiekvieną, kas mane nuo tavęs atskirti stengtus. Aš įveiksiu. Tavo vandeniu suvilgęs kaktą. Aš praregiu ir jos skaidrę ateitį. Matau, kaip mano vaikų vaikai. Tavo bangas laivai saria. O tu iš savo gelmių. Aukoji jiems neįkainojimus turtus. Aš. Pirmo kurso studentas. Iškilmingai prisiekiu. Būti ištikimas. Lietuvos kaip jūrinės valstybės idėjai. Tikslingai panaudoti man suteiktas žinias. Sąžiningai vykdyti man patikėtas pareigas. Būti doras ir garbingas jūrininkas. Ar jūrinio verslo atstovas. Šiandien aš prisiekiu tau, jūra. Aš ir mano vaikai. Bus tau per amžius ištikimi. Te padeda man Dievas. Ką tik davėte priesaiką jūrai, kaip jaučiatės, ką jums duoda tai gyvenime ar keičia kažką? Tai lyg tiesiog didelis žingsnis į naują gyvenimo etapą. Atrodo, metus prasimokėm, bet tai yra tiesiog toks užtvirtinimas, kaip išplaukimas į jūrą, sakiau, didelis žingsnis į visai kitą. Aš irgi, manau, panašiai, irgi ta priesaika yra gan toks tvirtas žingsnis, prisiekti jūrai, meilę, likti jai ištikimas. Ir ta priesaika tokia, aš manau, kad yra sudėti taškus ant i. Ir aš manau, kad tu pasirinkai savo gyvenimo kryptį ir nemanau, kad ją jau turėtume keisti. Jeigu davai priesaiką ir jeigu tu jau nuspręstum mesti mokslas kažką, tiesiog tu būtum, mano manimo, labai nerimtas žmogus ir labai neatsakingas. Interviu su profesoriumi Viktoru Senčyla, Lietuvos aukštosios jūreivystės mokyklos direktoriumi. Nu, jūs pats kasmet vat, pergyvena tą patį, tą priesaikos momentą kažkaip? Be abejo, ir ateina skirtingos mintis, netgi keičiasi ir mintis. Kokios tos skirtingos mintis? Nu, kiekvieną kartą pagalvoju iš naujo, kom šita šventė yra brangi. Nu, ir kažką atrandė. Aplamai, jeigu kalbėti, kas tai yra šitokia šventė, pavyzdžiui, aukštoje mokykloje. Aukštojoje mokykloje studentai gauna tris dalykus. Taip. Pirmiausia, jie gauna žinias, antra, jie gauna įgūdžius, o trečia, jie įgyja vertybinės nuostatas. Dar pasakysiu ketvirtą, jie dar pas jūs gauna ir uniformą. O uniforma, kaip visi sako, yra ganėtinai pareigojanti. Tai čia prie trečio elemento, prie vertybinių nuostatų.